Superstation 9. The way. Sekmadienį jubiliejinė dainų dainelė pasitinka mus visus dainomis ir gražiausiais Lietuvos balsais. Sveikiname jūs, televizijos žiūrovai, sveikiname čia, kurie susirinkote. Kaip mes jūsų pasiilgome. Paplokite! Paplokite Kotrynai Jodzevičiūtei. Ačiū už džiazą su roko prieskoniais. Tai puikiai dainininkė ir beje, dviejų dainų dainelių laureatė. Dar kartą paplokim Kotrynai ir tie, kurie stebite mus per LRT televiziją ar portale lrt.lt. Kotryna, labai gera tave čia matyti ir, na, norisi paklausti, visgi 10 metų. 10 metų nebuvai čia, šioje scenoje. Kokios mintys sukas galvoji dabar? Vis pirma, man irgi labai gera būti čia. Labai džiugu matyti, kad vis dar šitiek daug gabaus jaunimo kiekvienais metais susirenka į dainų dainelę. Ir iš tiesų jausmas panašus. Jaučiuosi, kad vėl esu 14. Jaudinies? Šiek tiek jo. Tikrai. Jo, mane labai džiugina, kad kiekvienais metais vis atsiranda daugiau įvairių muzikos žanrų dainų dainelėje ir išgirstu vis įdomesnių ir kitokių kalbų. Dainų atliekamų kitokiom kalbom. Tai labai smagu, kad viskas modernėja, tobulėja ir eina į priekį. Labai gera ir mums, ir kol mes tave turime čia ant scenos. Man atrodo, kad visi kartu su čia susirinkusiais, žiūrovais ir klausytojais, kartu su tais, kurie stebite mus LRT televizijos ekranuose, pabandykime pradėti šios dienos dainų dainelę. Ar jūs pasiruošę? Ar jūs pasiruošę? Ar tikrai? Eip, skaičiuojame! 3, 2. Ir tik per LRT televiziją. Taip, sezonas tęsiasi ir mūsų dainos, ar ne, Ignai? Tęsiasi dainos, o mus galite stebėti ne tik per LRT televiziją, bet ir portale lrt.lt. Ir netrukus galim bus jų balsuoti? Netrukus, bet labai svarbu paminėti, kad balsuoti galite tik iki ateinančio šeštadienio 22 valandos už šio sekmadienio dalyvius. Taip pat labai svarbu paminėti, kad jūsų rankose yra didelė galia. Čia ne šiai balsavimas ar kokie nors paprastučiai rinkimai. Jūs galite padėti savo mylimam dainininkui ar kolektyvui tapti dainų dainelės laureatu ir pasirodyti didžiojoje Nacionalinio operos ir baleto teatro scenoje birželio 2 dieną laureatų koncerte. Taip, mes tam būsime su Geruta ir dainuosime, o dabar nieko nelaukdami. Norime pasidžiaugti ir vėlgi pristatyti LRT grupę. Klavišiniais instrumentais groja maestro Dainius Pulauskas. Saksofonu Leonardas Pilkauskas. Gitara Tomas Varnageris. Ogi bosinė gitara Leonidas Šinkarenko. Grupė.
Kokie jie šaunus. Nuostabas. O taip pat šauni mūsų garbinga komisija, kurią norėtume pristatyti, jį už sieną, žinokit, paplokit. Taip, jinai mus girdi, jinai mus mato ir jau dabar pristatome, kasgi vertins jubilėjinės dainų dainelės dalyvius. Jubilėjinės dainų dainelės vertinimo komisijos pirmininkė, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dainavimo katedros vedėja, profesorė, dainininkė Asta Krikščiūnaitė. Komisijoje Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dainavimo katedros profesorė, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatė, operos solistė Irena Milkevičiūtė. Taip pat kartu su mumis Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro dirigentas profesorius Martynas Staškus. Komisijos narys, choro dirigentas, dainininkas, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos choro dirigavimo katedros profesorius Dainius Puišys. Ir žinoma, džiazo mokyklos ir vokalinių ansamblių vadovas, kompozitorius Artūras Novikas. Taigi linkime komisijai šventinės nuotaikos, malonaus darbo, nors jisai tikrai būna sudėtingas, net kartais girdime, kad kartais jie ten pasipeša. Pasipeša galbūt, bet na, stengiasi kiek tik tai gali. Sudėtinga užduotis yra klausantis ir stebint dalyvius, kiekvieną sekmadienį išrinkti tik po 3 laureatus, daugiausiai. Bet kartais būna taip, kad komisijos nuomonės truputėlį nesutampa ir taip gali nutikti, kad pavyzdžiui, mes šiandieną išgirsime vieną arba net nei vieno laureato, bet tiknai turbūt nusiminti tada nereikėtų. Aš žinau, kad 36 turi būti laureatai iš taip, komisijos. O taip, privalo būti, dėl to nuraminame visus iš karto, kad pasibaigus konkursui komisija vėl susirinks, peržiūrės konkursinius balus, dar kartelį sureitinguos viską ir daugiausiai balų surinkę dalyviai taps laureatais. Viskas labai paprasta. Taip, ir dar vienas laureatas atkeliaus iš jūsų žiūrovai jau. O taip. Jau gali balsuoti ar ne? Aš taip nekantrauju. Man atrodo, reikėtų pradėti. Taigi, jubilėjinis dainų dainelės konkursas prasidėjo. Balsavimas portale lrt.lt prasidėjo. Tad nieko nelaukime, imkime ir dainuokime. Dainuokim! Iš tiesų nieko nelaukim, norisi, kad dainų dainelė prasidėtų kuo greičiau, nes į sceną mes jau kviečiame 9 metų dainininkę Adelę Poškutę iš Radviliškio muzikos mokyklos, solistės mokytoja Inga Petrauskienė. Labas, Adelė. Labas. Kaip jautiesi, viskas gerai, ateik čia per viduriuką. Viskas gerai. Taip, aš tai nežinau, kiek sveria, nežinau, gal jūs žinot, kiek sveria Peteliškė, bet štai Adelė žino, taip, nes būtent taip vadinasi tavo kūrinys, kiek sveria Peteliškė? Taip. Daug kilogramų. Nu, mažokai. Mažokai. Gerai, jei pritars LRT grupė. Linkime sėkmės. Peteliškė, peteliškė ir žiogelis sveria tiek, kiek dvi uogelis. Ir nebus, nebus čia nieko, nieko blogo, jei dabar pasversim žiogą. Peteliškė, peteliškė ir žiogelis sveria tiek, kiek dvi uogelis. Ir nebus, nebus čia nieko, nieko blogo, jei dabar pasversim žiogą. Ko taip žiogas? Susigūžęs žiogas svoris dvi boružės sveria tiek viena uogytė, kiek boružė ir seklytė. Peteliškė, peteliškė sako, noriu sužinoti savo svorį. Nustatyta ne uogelėm, ne uogelėm, ne boružėm, o seklelėm. Peteliškė ir žiogelis sveria tiek, kiek dvi uogelis. Ir nebus, nebus čia nieko, nieko blogo, jei dabar pasversi, jei dabar pasversi, jei dabar pasversim, ko? Žioga. Štai taip.
Štai taip apie tą svorį, štai tiek sveria ir žiogai ir peteliškės, dėkojame Adelei. Nenustepkit, kad aš čia viena. Dabar mūsų laukia dar vienas numeris į dainų dainelės konkursą. Iš Alytaus lopšelio darželio šaltinėlis atvyko dainininkai, kuriems yra 3, 4 ir 5 metukai. Šiuo nuostabaus vokalinio ansamblio vadovė Reda Vokietaitienė. Dainininkai dainų dainelės scenoje padainuos dainą pavadinimo Ten ir aš. O ši graži daina yra apie Lietuvą. Ansambliui savo instrumentais Lietaus lazda ir trikampiu pritars 2 agotos fortepionų pianistas Arnas Krasnickas. Taigi pasiklausykime tos gražios dainos Ten ir aš. Koks šaunus Lietuvos jaunimas auga, ar jūs matėte, ir kokie judesiukai, ir kokie graži daina, dar kartelį sveikinimai. Ačiū šaltinėliui, tikrai atgaivina tokie šaltinėliai širdis visų, tikiuosi ir tų, kurie yra kartu su mumis čia, ne tik tai per LRT televiziją, bet ir portale lrt.lt, pasvirasis.brūkšnelis dainų dainelė, jau dabar primename, kad galite balsuoti. Taip, jeigu patiko šaltinėlis, eikite į internetą ir balsuokite ir galite tai daryti iki šeštadienio 22 valandos. Tad visiems draugam paskambinkite, šeimoms ir pasakykit, kad būtinai balsuotų. Taip, na ir mes turime tęsti konkursą. Į šį šventinį sekmadienį pas mus atvyko solistė Saulė Paškauskaitė. Dainuoti mergaitė mokosi Šakių rajono meno mokykloje, mokytojos Džordanos Gurskytės klasėje. Ir dabar išgirsime tikrai labai linksmą dainą apie... Ne ką kita, o vaiduoklį. Dar padaryk. Saulė pritars LRT grupė. Tu moki visą gerai. Pasirodai lyg švytuoklė. Tik
gražuolį, mano mylimas vaiduoklį. Koks jis tikrai gražus tas vaiduoklis. Nėra toks baisus, tikras mūsų draugas. Taigi dėkojame Saulį iš Šakių. Taip, o dabar ir vėl Šakiai dainų dainelės scenoje. Visai netrukus į sceną žengs 6 metų solistė Luka Bakšaitytė. Ji atvyko iš Šakių. Dainuoti mokosi iki mokyklinio ugdymo mokykloje Maži žingsneliai. Dainininkės vadovė Lina Bakaitinė. Ir Luka konkurse padainuos mums dainą Vabalų šokis. Aš suprantu, kad tu jau žinai, kaip tie vabalai šoka, parodyk. Taip? Aš labai bijau vabalų, tai dažniausiai tas šokis man tiesiog iš baimės pavyksta. Gerai, man netekia matyti, bet dabar imsime ir išgirsime, o dainininkai scenoje pritars pianistė Sonata Povilaitienė. Dėkojame, Lukai. Tokios nuostabios ten, tos antenos, kas ten ūsiai, jutiminiai tie organai. Man atrodo, kad ten su visa ta bendrauti galima per juos labai paprastai. Taip, mes tikrai čia kosmose. Tikrai gera nuotaika, tikimės ir jūs prie televizoriaus ekranų jaučiatės puikiai. Taip, ir šokate, dainuojate kartu. Dabar? Na ir dainų dainelės konkurse savo jėgas pasiruošę išbandyti ir mišrus ansamblis iš Alytaus muzikos mokyklos ansamblio vadovė Daiva Grabauskienė. Ir dabar girdėsime tikrai nuostabę Vytauto Kernagio dainą. Nenusigask, tai aš nenusigask. Tai tu nenusigask, tai ne aš, tai verba tave plaka. Nuo pat ryto. Ar jau gavai šiandieną? Plaka, taip, plaka, bet aš žinau, čia geras ženklas. Čia labai geras ženklas ir sveikata, ir turtai, ir laimė. Taigi, jeigu kas nors dar neturite verbos, dabar pats metas iš ko nors ją susirišti, pasiplakti, skambant dainų dainelį ir viskas tikrai bus gerai. Gerai, o vokaliniam ansambliui, kuris jau laukia, žiūri mus taip, nusiteikęs gerai, pritars LRT grupė. Сота жола, и юге света вам
Čia dainų dainelė ir mes su Adele aptarinėjame, kiek jinai ruošiasi prieš dainų dainelę prie veidrodžio. Nu, kokias 3 savaitės. O kiek jau dainuoji ir kaip ilgai repetuoji? Repetuoju tai gal visą mėnesį jau. Visą mėnesį. Tau tikrai pavyko mus įtikinti, kiek sveria ta Peteliškė. O tu dabar kaip paragintum visą Radviliškį balsuoti, ne tik Radviliškį, ir Lietuvą balsuoti už tave? Žiūrėk į kamerą ir pasakyk kažką. Aš paraginčiau taip, kad labai noriu tapti laureatę ir kad neužmigtumėt prie telefonų ir pabalsuotumėt. Taigi balsuojam, Radviliškis ir Lietuva. Gerūta, ir tu balsuosi. Aš irgi balsuosiu. Tikiuosi, kad visi balsuos tie, kurie yra kartu su dainų dainele, nepaisant to, ar dabar, ar tada, kai vėliau galbūt žiūrėsite šio sekmadienio dainų dainelės dalyvių pasirodymus. Laiko dar turite iki ateinančio šeštadienio 22 valandos. O mes tęsime šį konkursą ir netrukus dainuos solistė Beata Balnevičiūtė iš Kupiškio meno mokyklos, solistės vadovė Nidija Sankauskienė. Pasiklausysime labai labai gražios dainos. Pavadinimo Aš matau šviesą. Taigi skriskim į šviesą, o solistai pritars LRT grupė. Aš mačiau juos jau šitik metų. Stovi, nors tik tai pro langą šiai.
Ačiū, Beata, tau už tą šviesą. Iš tikrųjų, kaip gera ir kaip skaidru, bet Ignai, koks verbų sekmadienis be lietuvių liaudies dainų. Ir dabar merginų kvartetas iš Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos padainuos Kęstučio Daugirdo išplėtotą sutartinę Užaugo Liepa. Na, o kvarteto vokalo mokytojos Rasa Vaitkevičiūtė ir Raimonda Navickienė. Merginoms fortepijonu pritars pianistas Raimundas Martinkėnas. Ir žinai, Ignai, kaip yra gražu ir kaip yra įdomu. Yra tokia informacija, kad viena iš kvarteto mokytojų, Rasa Vaitkevičiūtė, yra pirmosios dainų dainelės dalyvė, kai dar buvo darželinukė, ir laureatė. Taigi, kaip iš kartos į kartą viskas tęsiasi. Aplokime jai, o dabar Užaugo Liepa. Užaugo liepa laidotuvoj, lygioj vietalai lylę ratino. Užaugo liepa laidotuvoj, lygioj vietalai lylę ratino. Kokios nuostabios mūsų liepos. Dėkojame merginoms. Tokie štai stebuklai vyksta dainų dainelėje.
O dabar į sceną kviečiame 5 metų solistę iš Radviliškio lopšelio darželio Eglutė. Otilija Krivickaitė. Dainuoti mergaitę moko ir konkursui parengė vadovė Jolita Goštautienė. Jaunoji dainininkė padainuos mums dainą Eina meškinas taku. Otilija dainuoja, vadovė akompanuoja, o mes ką darome? Klausime. Kaip meškinai keliaujam klausyti. Palinguoja, palinguoja ir linksmai dainas dainuoja, kaip mums sakė Otilija. Kaip gražu, Ignai, ar ne? Ką čia man, laikai? Man balionėlių tik trūksta. Sakiau, kad tu tas meškinas, kuris ėjo taku. Kas toliau dainų dainelį? O toliau į sceną sugužėjęs gražus mergaičių pulkelis. Dainos studijos Bangelės ansamblis. Dainuoti jos mokosi Klaipėdos rajono Gargždų kranto progimnazijoje. Ansamblio vadovė Rasa Linkienė. Taip, ir ansamblis Bangelės padainuos savo vadovės išplėtotą lietuvių liaudės dainą, kad katinėlį dainininkiams scenoje pritars pianistas Dainius Pulauskas. Na dar. Gražiai prausėmės, taip. Ačiū Bangelėms, jūs nuostabios. Taip, ir tęsėme dainų dainelę, nes į konkursą atvyko iš Šakių rajono meno mokyklos Luknė Kasparaitytė. Dainininkė konkursui paruošė mokytoja Ramunė Valaitienė. Pasakyk gerų tarbėjai vaiduoklių.
Aš? Taip. Ne, nebijau, vienas jau šiandien vaidenosi pas mūsų scenai. Tas buvo baltas, taip. Nes Luknė kaip tik dabar padainuos, nes jinai tikrai drąsi ir nieko nebijo. Daina apie mažąjį vaiduoklį, o jai pritars LRT grupė. Bet nieks nežino, mažas, bet galingas gali būti. Pasižiūrim, pasiklausom. Mažas vaiduoklis gyveno, jis rėkdavo mamą taip baisiai, kad soduose krisdavo vaisiai. Jis šaukdavo mamą, kur matai, kur šaukštas maišyti Tikrai toks blizgantis, gražus vaiduoklis ir jo ledinukas, koks didelis mums visiems užteks. O taip, ir tikrai užteks aparatų namuose, nes jūs tikrai balsuojate adresu lrt.lt/dainų-dainelė. Ir balsuojate iki kito šeštadienio 22 valandos, jeigu šiandien pavėluosite. Taip, o šventinį verbų sekmadienį mes netrukus išgirsime vokalinio ansamblio linksmuoliai narius. Dainuoti jie mokosi Artūro Noviko džiazo mokykloje. Ansamblio vadovė Vaida Suchockaitė. O linksmuoliai atliks dainą, Dobilas jiems pritars LRT grupė. Žalioja, dobilo kvapas bitę vilioja, dobilo lapai tamsiai žalioja.
Tai žiūrėkit, kokios gražios liepos taip mūsų. Tai kaip jaučiatės po dainų dainelės pasirodymo? Mes jaučiamės puikiai, labai buvo gera ant scenos ir aišku, su tokiam nuostabiam kompanionėm tai kitaip ir būt negali. Ką reiškia būt dainų dainelėje? Man tai labai daug ką reiškia, ypač kai mūsų mokytoja buvo pirma laureatė, pirmos laidos dainų dainelės, tai čia wow tiesiog yra. Taip. Mums taip simboliška čia yra, nes mes čia mūsų paskutiniai metai kartu, kaip mes dainuojam ir tiesiog dabar susirinkom kartu panuočią labai tiesiog nuostabu. Tai dabar kaip kumštis turite perduoti į Kaunui linkėjimus, kad už jūs balsuotų? Linkėjimai, Kaunas, balsuokit už geriausią! Taip, visi balsuokim, visi palaikykim, kaip tik tai galim savo mylimus dalyvius ir išties gražu, kai dainų dainelė taip smarkiai ir gražiai sujungia. O scenoje jau pasiruošusi dainuoti solistė Adelė Kablytė. Dainuotojų mokosi Radviliškio muzikos mokyklos Šeduvos klasėje. Mergaitės vadovė Aurelija Meškauskienė. Adelė netrukus padainuos labai linksmą Vytauto Kernagio ir Sigito Gedos dainą Jūrų veršiukėlis. Jai pritars LRT grupė. Vai gražia, gražia, turim žemelę, devynios jūros, devynios marios, tartų jūrelių eglė žydėjo, po tas marelės jūrų veršiukėlis, išversta akis jūrų veršiukėlis, akelim vardo žuvelės gaudo, mažos mergelės burnelės prausia, šukuoja žolė žalumas, dangaus žydrumas, į aukštą dangų kyla žolelė, taratatyra, taratardatyra, taratatyra, taratardatyra, tarararyra, tarararyra, dandandandandyra, taratyra, tar, kopų viršunėlėm žmogelė vaikšto, baldai pasipuošia, veršiukėlį gaudis. Vai gražia, gražia, turim žemelę, devynios jūros, devynios marios, tartų irelių eglė žydėjo, po tas marelės jūrų veršiukėlis, jūrų veršiukėlis, išversta akis jūrų veršiukėlis, išversta akis jūrų veršiukėlis. Štai toks tas jūrų veršiukėlis, dėkojame Adelei. Oi, mūsų tie dainininkai tokie nuostabūs, linkime jiems visiems sėkmės, o dabar šventinį sekmadienį. Dainų dainelės scenoje dainuos merginų vokalinis ansamblis iš Kupiškio meno mokyklos. Ansamblio vadovė Rita Stankevičienė. Ir netrukus išgirsime labai gražią Fausto Latėno dainą. Kitoks metų laikas gi dabar nuskambės. Žiemos užkalbėjimas. Akomponuoja LRT grupė. Kas paslėps tave nuo
Tai taip, nuoširdžiai dėkojame ansambliui. Kaip svajingai tai nuskambėjo, Ignai. Labai. O iš tos pačios Kupiškio meno mokyklos atvyko dainininkė Rugilė Pilkauskaitė. Merginos vokalo mokytoja Nidija Sankauskienė. Nežinau kaip tu, Ignai, bet aš kažkaip taip svajingai nusiteikiau ir siūlau ir tau, ir visiems pabūti nors akimirką po Paryžiaus dangumi. Nes būtent taip ir skambės netrukus scenoje įsiplieksianti daina. Žiemą užkalbėjom, čia visur pavasaris, visi laimingi patenkinti, ko daugiau reikia šventiniai laidai. Taip, tik dainų dainelės, kiekvieną sekmadienį per LRT. Na, o dainų dainelės scenoje Rugiliai akordionu pritars Urtė Baltakytė ir LRT grupė. Čia debesų laivai plaukia žydrų dangaus keliu. Rodos ranka lengvai juos pasiekti galiu. Čia tarp žalių klevų žvilga saulį pilki stogai. Čia bulvaru plačiu vaikštė. Aš labai tikiuosi, kad visi tie, kurie šiuo metu yra su dainų dainele, nepabijo pakilti nuo stalo ir pašokti. Tikrai matėme, sukasi ne viena pora prie LRT ir su dainų dainele. O taip. Taigi, jubiliejinio konkurso scenoje dabar mums visiems dainuos vokalinis ansamblis Fresko iš Šiaulių Romuvos gimnazijos ansamblio vadovė Aušra Kardašienė. Ir pasiklausykime populiarios dainininko Manto atliekamos dainos vienam pasaulyje. Šiandien jie atliks ansamblis Fresko, dainininkams akomponuoja pianistas Deividas Pileckas ir aišku mūsų mylima vienintelė LRT grupė. Jau galima ramiai stebėti seną skėtį vėjo genamą ir suprantu, kad ne
visur aš vėl surasiu tave, aš vėl mylėsiu tave. Tai koks palaikymas. Nuostabu. Sveikinam. Tik dainų dainelėje tokie vyksta dalykai ir tikiuosi, kad jūs nepamirštate balsuoti. Taip, o LRT didžiojoje studijoje mačiau ir mano dukteriečios iš Liepaičių, Adelė ir Sibilė atvyko palaikyti savo draugės, dainininkės Saulės Valentinavičiūtės iš Vilniaus chorinio dainavimo mokyklos, Liepaitės solistės vadovė Dalia Miniotaitė Tarabildienė. Ir netrukus suskambės populiari italų 60-mečio daina iš kino filmo Anna, Tovoliuto Bene. Galima versti, aš norėjau tavęs. Arba aš mylėjau tave. Dar pasakyk. Aš norėjau tavęs. Ne, ta kita kalba. Kokia čia kalba? Tovoliuto bene, aišku, italų. Italų, tovoliuto bene. Taip, kartu LRT grupė.
Grazie mille, Saulė. Tutto bene. Gerai, į dainų dainelės konkursą iš Šakių Žiburio gimnazijos atvyko merginų tercetas Austėja Grigaitytė, Giedrė Murauskaitė ir Austėja Verpečinskaitė. Terceto vadovė Daiva Martinaitienė. Ir netrukus tercetas šį šventinį sekmadienį atliks dar vieną itališką kūrinį. Con la musica. Su muzika. Jiems pritars LRT grupė. Dainuokim. Dėkojame merginų tercetui. Ah, kaip čia karšta pasidarė. Tikrai karšta. O šiandien konkursą užbaigs Visagino kūrybos ir menų akademijos solistas Mindaugas Kaziukonis, dainininko vokalo mokytoja Ilona Alejūnienė. Mindaugas atliks dainą iš lietuviško miuziklo Lituanika. Laukite mūsų. O su dainininku scenoje Tomas Kohanka, saksofonas ir fortepijonu skambins Žana Jankelevič. Taigi, ilgai palaukę, sulaukite mūsų. Laukite mūsų. Dar viena diena ir naktis. Nenurimsta mano širdis. Tik tai rytoj arba niekada, kai mes galim kilti ir skrist. Ir kai pakils geležinis paukštis, nešantis mus virš bangų atgal, kai tikras draugas šalia,
kuris nesibaido pavojų. Laukite mūsų visi, tik laukit, laukit, prašau. Vakaras leidžias ramiai, o jau rytoj debesų takais. Kelias dangas toks platus, pasiklysti jame gali lengvai. Mano laimė ten už vandenyno laimė, jaudulys tik tai viduj, nėra jau baimės. Mano meilė ten už vandenyno laukia, balsą aš girdžiu tėvynės, jį mušaukia. Ir kai pakils geležinis pakštis, nešantis mus virš bangų atgal, kai tikras draugas šalia, kuris nesibaido pavojų. Laukite mūsų visi, tik laukit, laukit, prašau. Jūsų ovacijos Mindaugui, kuris užbaigė šios dienos gražius pasirodymus ir tuoj paaiškės, kas tampa šios dienos laureatais. O mums taip gera, kad mes galime greta savęs matyti dvi puikias solistės, kurias šiandieną girdėjote ir matėte scenoje. Tai yra Rugilė ir Saulė, abidvi yra abiturientės. Ir žinau, kad Rugilė į dainų dainelę sceną žengė net prieš 8 metus. Ar teisybė, sakau, Rugilė? Tikrai taip. Ir kaip dabar sekasi štai po 8 metų vėl čia būti? Tikrai geriau negu prieš tai. Prieš tai buvo toks viduliukas, dabar toksai, nors ir po 8 metų, jaučiasi kaip namie. Iš tikrųjų labai faina, atsinaujinus scena, labai nuostabu, labai gera dainuoti, kai taip gražu. Taigi taip. O kaip tu įvardytum patį, na nežinau, palaikymą tų žmonių, kurie sėdi prie televizijos ekranų, tų žmonių, kurie yra čia kartu su mumis LRT studijoje? Girdim juos ar girdim juos? Girdim. Taigi, kiek žiūrovai duoda jėgų ir energijos? Aišku, duoda labai daug jėgų, duoda tuo, kad tavim kažkas pasitiki, kad į tave teikia vilčių ir tave padrasina. Nežinai, kad tu turi draugą ir už ekrano, ir prieš ekrano. Yes, va taip. Saulė, tai dabar prisipažink, kur buvai anksčiau pirmas kartas tavo dainų dainelėje, tavo 18, ir tai yra paskutinis kartas? Nu, anksčiau, tai aš laukiau to momento, kai būsiu pilnai pasiruošusi. Ir dabar yra taip gera čia užlipti ir žinoti, ką tu darai, ir pabandyti įtikinti žiūrovus, kad jie pajustų tai, ką tu jauti, nes dainuoti yra be galo gera. Ir kai tavim patiki ir tu sulauki tų plojimų, tai tada viskas užlieja laimė ir tu esi tiesiog laimingas ir tuo džiaugiesi. Aš sakyčiau, labai atsakingas požiūris, taip, kada pasiruošimo daug reikia? Labai. Kiek per dieną repetuoji? Per dieną visą laiką dainuoju. Aš net grįžus namo visą laiką dainuoju ir pasiruošimo reikia labai daug. Bet svarbiausia, tai mokėti pajausti tai, ką darai. Ir ko palinkėtum tiems, kurie irgi galbūt anksčiau negu tu lips ant scenos dainų dainelės ir mėgins kitame, tarkim? Palinkėčiau patikėti savimi ir patikėti to, kas tavimi klauso. Man iš karto toksai vaizdas iš animacinio filmuko, kaip štai šios dvi gražios princesės pareina namo po pamokų ir jos visą laiką dainuoja, lanksto skalbinius dainuoja, ką nors valgo dainuoja ir viskas yra labai gražu ir labai gerai. Bet dar vienas paskutinis klausimas. Kaip jums atrodo, ar dainų dainelė gyvos ilgai? Taip. Dainuoja, reikia pavalgyti, o tiksliau prisiminti šios sekmadienio dalyvius. Žiogas susigūšęs, žiogas svoris dvi boružės, sveria tiek viena uogytė, kiek boružė ir seklytė. Lietuvėlė,
Nekantraujame sužinoti, kas šiandien taps dainų dainelės laureatais. Kas nori jais tapti? Taip, bet čia konkursas. Daugiausia gali būti trys, bet jūs, brangieji, esate jų nugalėtojai. Ar įsivaizduojate, ar jums ploja? Jums ploja visa Lietuva. Gerūta. Taip, iš tiesų, visa Lietuva ploja, visa Lietuva džiaugiasi dainų dainele. Ir man labai labai malonu ir didelė garbė stovėti šalia jubiliejinės dainų dainelės vertinimo komisijos pirmininkės, dainininkės, profesorės Astos Krikščiūnaitės, kurios nuotaika nebejoju irgi puikiai, ar tiesą sakau? Tikra tiesa, aš esu tokia laiminga būdama čia. Ir kad dėkoju visiems dainininkam, tėveliam, mokytojams, kurie kiekvieną sekmadienį mums dovanoja tokią nuostabią šventę. Tai yra tiesiog dainų šalis Lietuva. Oi, dainų šalis. Ir šiandien tai yra dviguba šventė, dėl to, kad švenčiame verbų sekmadienį. Nieko nebeplaksime, bet tiesiog norisi sužinoti verbų sekmadienio dienos laureatus. Iš tikrųjų, jūs visi laureatai, nes jūs puikiai dainuojat, puikiai jaučiatės scenoje ir puikiai pertekėt tai, ką jūs išmokino mokytojai. Labai jums ačiū. Bet konkursas yra konkursas. Taigi komisija labai labai sunkiai dirbo ir išrinko du laureatus. Tai yra pirmas numeris Adelė Poškaitė Radviliškis. Va, plojimai, plojimai, džiaugsmas, sveikiname. Ir merginų kvartetas iš Juozo Gruodžio konservatorijos. Sveikinu
žinome, tai yra ta sutartinė, ar ne? Taip. Nuostabi aranžuotė suskambo šiandien dainų dainelėje. Ir tikrai dėkojame, džiaugiamės. Ir aišku, plojam ir palaikom visi. Ura! Bet norisi dar priminti vieną labai svarbų dalyką. Jokių būdų nenusiminkite tie, kurie neišgirdot savo vardo, dėl to, kad jūs turite labai daug galimybių. Nes jau minėjome, kad komisija po viso konkurso susirinkusi viską sureitinguos ir galbūt tikrai dar tapsite laureatais ir laureatėmis. Mes labai džiaugiamės, dėkojame sunkiai ir atsakingai dirbusiai komisijai, dėkojame visiems paruošusiems dainininkus, dėkojame dainininkams, tėveliams, draugams, seneliams, ačiū Ignui ir ačiū LRT grupiai! Vaiko. Iki kito karto gražaus sekmadienio. Neramina niūros mintys? Sunku užmigti? Ateik, pasikalbėkime. Kauno RVSB